Sveiki, ar žinojate, kad Girteka jau įsikūrusi Kaune? Mano vardas Indrė. Esu atsakinga už žmonės ir organizacijos kultūrą Girteka Europe West komandoje. Mūsų jau daugiau nei 700 kolegų. Prisijunk ir tu! Labas, esu Mindaugas Pasivalskas, Girteka Europe West vadovas. Labas, aš esu Beata, verslo padalinio vadovė. Labas, aš Eva, esu Italijos regiono vadovė. Labas, esu Denisas, esu verslo padalinio vadovas ir ieškau žmonių į savo komandą. Girtekos planai kaip visą laiką ambicingi, per ateinančius metus planuojame tapti viena iš top 10 Europos logistikos bendrovės. Todėl šiandien dienai labai ambicingai plečiamės į Europą, turime fantastinės komandas tiek Vilniuje, tiek Šiauliuose ir nusprendėme, kad atėjo laikas turėti lygiai tokią pačią fantastinę komandą ir Kaune. Tai šiandieną būrėme Sales Hubą, ieškome ambicingų žmonių, norinčių save išbandyti, norinčių dirbti su įdomiomis kompanijomis vakarų Europoje ir palikti rimtą footprintą logistikos istorijai. Girtekos dydis ir užsibrėžti aukšti tikslai padeda žmonėms augti ne tik profesinę prasme, bet ir kaip asmenybę. Tai Girtekos pardavimų komanda ypatinga tuo, kad dauguma mūsų čia atėjo be logistikos patirties, bet mes vieni kitiem padedami pasiekėme labai aukštų rezultatų. Prie Girtekos prisijungiau prieš 12 metų. Pradėjau nuo pardavimo vadybininko pareigų, šiuo metu vadovauju verslo padaliniui. Prisijungus prie komandos tavęs laukia kelionės, oro uosto romantika, susitikimai su didžiausiais pasaulio klientais bei daugybė įdomių pažinčių. Mums svarbu, kad gerai jaustumeisi. Kai švęsi gimtadienį, dovanosime tau laisvą dieną. Pasirūpinsime papildomų sveikatos draudimu. Nori išbandyti, ką reiškia dirbti iš kitos šalies, turės ir tokią galimybę. Esi aktyvus ir sportuoji, turėsi galimybę prisijungti ir prie sporto iniciatyvų. Mes tavęs laukiam, prisijungti prie mūsų sėkmės istorijos.